Sveiki sugrįžę jau 2023-aisiais. Kurį laiką teko palaukti mano video, kadangi šventės didžiosios, turiu atsisiųsti ir dalių šiokių tokių. Taigi yra šioks toks update'as, atsisiunčiau išorinius naujus lenkščius, nupirkau skardos darbams virinimo, gavau šiokių tokių dovanų nuo kalėdų senio. Taigi stebim. Kaip matot, skarda paruošta suvirinimo darbam. Reiškia, turiu šiokį tokį mažą gabaliuką 2 mm storio. Skarda yra paprasta, šalto valcavimo, necinkuota, kadangi paprasčiau virinasi. Čia matom 1 mm storio keletą tų gabalų. Dabar intriga, tai reiškia, kalėdų senis po egle paliko štai tokį dalyką. Čia matom kėbulininko, reiškia, plaktukų rinkinį. Tai galėsim formuoti, kur reikės kažkokias skardas palankstyti ar kažką pakalti. Tai bus toksai rinkinukas. Taip pat nupirkau epoksidinį gruntą po suvirinimo apipurkšti. Čia ketiklį matom. 1:10 viskas susimaišo, apsipurškė po šlifavimo. Na ir turim vėl šiek tiek unboxingo. Tai paimam peilį, pasižiūrim, kas čia pas mus atvažiavo. Na, o kas stebit, tai nepamirškit uždėti laiką ir užprenumeruoti mano kanalą. Ačiū. Pradžiai nuo smulkmenų tolimesniai projekto eigai. Taigi čia turiu keletą plasmasiukų spynelės viduriam, reiškia, laikikliukai tokie kaip kembrikai užsimauna, gan dažnai lūžtantis. Toliau gumelės laikikliai karbiuratoriaus dangčiui. Tokio pat pobūdžio laikikliai aušinimo radiatoriui kėbulą tvirtinti. Čia užrakto durelių, užrakto spinelės, reiškia, apvadas. Pas mane jisai buvo nublukęs ir įtrūkęs beardant. Toliau numerio į galinę panelę laikikliai, kur varžtas sukasi, reiškia. Bako užpilimo dangtelio stoperis guminis. Ir kuro užpilimo žarna į baką. Tai kaip matot, su linkiu, gan stora sienelė. Pas mane jinai originali buvo visiškai sueižėjusi. Nu, tai va tokios smulkmenėlės kartu atsisiunčiau su išoriniais lenkščiais. O aišku, jų labiausiai laukiau. Tai štai jie. Kaip matot, kuo jie ir skiriasi, kaip ir minėjau, tai reiškia, tuojaus prinešiu prie aftermarketo, reiškia, lenkščių. Tai pastačius jie, reiškia, atrodo taip. Kaip matot, ta dalis yra vienodai identiška iki štai čia. Čia jau tas lenksis nueina į vidų, pasislepia po galinių sparnų. Šį čia, kaip matom, turim tą gabalą. Nu, aš ir be vieno, ir be kito neįsiveršiau, nes pas mane dalis buvo va čia supuvę. Nu ir aišku, va čia ta apatinė dalis irgi. Tai bet kokiu atveju man teko pirkti abu. Ir štai kaip jisai turėtų atrodyti ant mašinos. Na, o kažkaip tai taip, ar ne? Pasislepia po reiškia, galinių sparnų. Nu, čia su tuo vidiniu slenkščiu susivirina. Ir jau turėsim gražų vaizdą, tokį, koks jisai ir turėtų būti. Dar kas, kadangi aftermarketo slenkščiai neturi tos dalies, čia dar ne viskas. Jie dar neturi. Štai šito daikto. Neturi to pastiprinimo. Tai čia yra vieta, kur galima domkratą statyti, ar ne? Na yra maždaug ties šita vieta. Tai reiškia, tuose
aftermarketo slenkščiuose išoriniuose jų nėra. Tai ką, tiek, žiūrim darbus. Padariau tokį lankstinuką. Čia viską dar prisilyginsim, prisimatuosim. Pjaustinėsim. Tai va, lankstinukas panašiai atrodo, ar ne? Mėginsim prisikabinti. Šiek tiek apie suvirinimą. Tai kraštus apsišveičiau, pasidariau lankstinuką. Štai atrodo taip jisai, ar ne? O suvirinimas tai reiškia, turiu pusautomatį Hyundai. Iš tikrųjų esu patenkintas, kiek mėginau tą prasme virinti, tai visai gaunasi, viskas liuks. Turi sinergiją, 200 amperų pilnai pakanka skardai. Jisai, reiškia, turi va tokį balioną čionais. Tai tiek, mėginam virinti. Na tai va, vietoj šito seno metalo gabalo turim tokį vaizdą. Toliau pavyko suvirinti kampą, nes, kaip pamenat, pas mane čionai šitos dalies iš vis nebuvo. Čionais buvo skylutės. Tai dabar belieka įsigręžti skylutę čia, kad būtų va, kaip šitoj vietoj, reiškia, čia sparnas tvirtinasi. Ir va tą kampą mes jau turim. Toliau mano darbas šitą kampuką čionais persivirinu ir tada mėginsim dėti slenkstį. Taigi šiek tiek išpjaušiau čia tą, kaip ir minėjau, kampą. Pasidariau šiokį tokį lankstinuką. Turėtų atrodyti kažkaip panašiai, ar ne? Šitą kampuką, kur pirštas mano juda, išlankstysiu vėliau pagal šitą skardą. Tai kol kas prisivirinu čionais, kad man viduj po tos lenkščio nereiktų čia vargti. Ir judam toliau. Taigi to kampuko taip aklai nepuoliau greitai virinti, kadangi čia priėjimas dar bus. Tai nusprendžiau dar kartą pasitikrinti. Įdėjau vidinį išorinį slenkstį ir prisukau dureles. Taigi turim dabar tokį vaizdą, reiškia, čionai dar šiek tiek atsipjaus, biški priekis truputėlį susikelia, čia aišku viskas gražiai irgi slenksti su slenkščiu susikelia, susivirina. Nu ir dureles uždarius turim kažką tokio. Tai man tas tarpas visai gražiai čia viskas tinka, sueina. Tai mėginsim dirbti toliau. Tai dabar kol kas, manau, keletoj vietų pamėginsim prisikabinti, kad man tas slenkstis nepabėgtų. Nu ir toliau, kaip minėjau, tai tas kamputis ir kai kurie apžaidimai, reiškia. Ties šitą vietą reikės galbūt kažką dar čia išsipjaudinėti, nes kaip mato čia pakorodavę. Nu ir taip toliau ir panašiai. Žiūrim toliau. Taigi, vidinį slenkstį kaip ir privirinau. Ten keletas taškų, nes ten iš vidaus daugiau virinsis. Ir čia prie arkos, reiškia, to kaip ir buvo, lygiai taip pat apvirinau. Ką, dar liko viduje tenais.
Štai kaip jisai viduje atrodo. Čia prikabinau. Ir priekyje reikės čia dar viską apsižaisti. Bet tai čia galima bus net ir po to, kai bus jau išorinis. Taigi šiam kartui tiek. Kaip matot, padengiau visą slenksčio vidų ir suvirinimo vietas epoksidiniu gruntu. Paliksiu, tegul viskas dabar džiūna. Nu ir jau grįšim dirbti su grinai išoriniu slenksčiu. Tai tiek. Ačiū, kad žiūrėjot. Iki kito karto. Na, o kol dažai džiūsta ir laukiat kitų video, pasižiūrėkit šiek tiek ardymo nuotraukų. Smagaus žiūrėjimo.